Geriausias pasaulio žaidimas futbolas pristato Utenos Utenio radio laidą Vienas tikslas, viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15 valandos per Utenos radiją. Kartojama po 15 valandos žinių ketvirtadienį. 15:10. Labas visiems, su jumis sveikinasi laida Vienas tikslas, viena komanda kartu su Utenos Suteniu. Na, po mažytės pertraukėlės ir žinoma tam tikrų vasaros atostogų vėlgi grįžtame į savo ritmą ir kiekvieną trečiadienį po 15 valandos, ketvirtadienį po 15 valandos su laidos kartojimu mes užėmame Utenos radio eterį. Šiandieną vėlgi neatsiejamas mūsų gyvenimo palydovos ir žinoma gyvenimo viltis yra futbolas, todėl kad, na, kaip ten bebūtų, vis tik tai be futbolo jau Utena neįsivaizduojamas miestas. Mes turime savo miesto komandą, mes turime komandą nebe atsau kokioje lygoje, o lygoje ir žinoma turime na, daug žmonių susijusių su futbolu. Vienas iš jų šiandieną atvyko pas mus į Utenos radio studijas. Spėkite kas. Jis neišbėga į aikštelę, jisai neturi ant nugaros numerių, bet jo balsas girdimas visame Utenos Utenio arba kitame stadione. Rolandas Džiaukštas šiandieną svečiuojasi pas mus. Sveikas gyvas, Rolandai. Labą dieną. Gera matyti tave ir iš tikrųjų, na, kaip sėdi čia be tokios didelės emocijos, na, sunku patikėti, kad esi emocingas treneris ir kitą kartą stebint futbolo rungtynės, na, norom, nenorom vis tik tai pamatai, kaip tavo emocijos liejasi. Tai ar dažnai tenka užkimti? Nu, tenka, priklausoma dar nuo rungtynių turbūt. Ar prisimeni kokias reiksmingiausias savo rungtynės, kuriuose nebuvo tokio rezultato, nebuvo galbūt tokių rungtynių, bet emocijos liejusi per kraštus ir po to teko, na, galbūt net valandoje, galbūt net ir visai dienai prarasti savo balsą ir patemti balso stygas? Nu, šiaip, nežinau, būna tokių iš tikrųjų, vat, kai įtemptos rungtynės būna, tada emocijos per kraštus veržiasi, bet šiaip visą laiką emocijų pilnas būna, tik kartais susivaldėjo, kartais ne. Jeigu jau prabilome apie emocijas, tai ar, na, emocionalus jis žmogus, kalbant ne tik apie futbolą galbūt, futbolį, žinoma, jau priverstas jis būti emocionalus, o gyvenime? Nu, šiaip toksai esu, sakykime, gal lengvai užsidegantis. Degtukas. Jo, bet po to... Greitai atleidi. Jo, net kartais pasidaro net ir gėda ir panašiai, tai yra taip, kartais kas save po to baudžiu. Kokios baudos pačiam savikritiškas toks esi ir kokias baudas savo dažniausiai skiria? Ne, nu tiesiog bandai, nežinau, bandai kažką savo sakyti, kad reikia susivaldyti ir panašiai, bet... Nu, toks esu, jau toks išaugau, ne. Taip, tai 37 metų Rolandas Džiaukštas šiandieną svečiuojasi pas mūsų studijoje. Skambinkite tiesiogiai, studijos telefonas Utenoje 64111. Jeigu norite pateikti Rolandui kokį nors klausimą susijusį su futbolu, su gyvenimu, su jo hobiu, kažkokia tai galbūt net ir slapta aistra, galbūt su prabėgusiomis futbolininko karjeros, kažkokiomis na, gyvenimo vingiais ir žinoma viską šiandieną Rolandas tenksis atsakyti į pateiktą klausimą. Žinoma, jeigu jisai bus korektiškas ir Rolandas norės jį atsakyti. Tai ką, Rolandai, pradėkime nuo to, kad vis tik tai esi beveik mano vienmetis. Futbolė esi pakankamai jau ilga tą futbolininko karjeros tarpsnį ir tikrai dar net neplanuoji padėti tų bucų ant vinies padžiauti, bet vis tik tai, kadangi pradėjai pats pirmą kartą na, apsiauti tais bucais ir jau spardyti tą kamuolį? Nu, sakykime, aš esu vilnietis ir Vilniuje futbolas buvo ir sovietų laikais gan populiarus, nes buvo Vilniaus Žalgiris, tai buvo, nežinau, ne krepšinis, o futbolas buvo ir eidavo į tos rungtynės, ten visi tie žaidėjai. Ne statyba, bet Žalgiris jau tuo metu. Taip. Tai Vilniaus Žalgiris turimini futbolo komandą ir ten mūsų buvo... Nežinau, eidavo į tą stadioną, ten pilna žmonių, stadioną susirinkdavo, būdavo įdomu ir kiemuose žaisdavai. Nu, žodžiu, Vilnius vis tiek buvo futbolo miestas. O prisimink tą laiką, ar kaip pats eidavai dar žiūrėti, kaip, na, ne, galbūt ne tiek žaisdavai ir išbėgdavai į Žalgirio aikštyną, bet stebėdavai, kaip žaisdavo tie tuomečiai žalgiriečiai. Ar buvo kažkokios tai pakankamai emocionalios rungtynės, galbūt jau buvo tam tikras susiformavę ultros tos vadinamos? Nu, ultros būdavo pietų ketvirtoj, vienais laiko mes dar būdavo vaikai ir... Bet jau buvo tokie huliganiški tokie motyvai, kažkaip tai palaikant savo komandą?
Ne, pas mane tai dar nebuvo, nes dar pakankamai mažiukas buvau, sakykime taip. Su tėvukas vesdavo mane vis laiką, o nežinau, šiaip patikdavo, ateini į stadioną, pilnas stadionas, palaikai, darai tas bangas ir atmosferas, nu, labai super. Ta emocija tave užvedė. Kada nusprendė, kad vis tik tai iš kiemo vaikio ir gainiojimo kamulio galbūt tarp kiemo draugų ar kvartalų kažkokių tai pažįstamų reikėtų rimčiau užsiimti futbolu ir net galbūt ne tik tai pamokinę veiklą skirti tam dalykui? Nu, anksčiau, sakykime, buvo taip, kad po pamokų visi iš karto bėgdavo į kiemus ir toliau žaisdavo ar tai krepšinį, ar tai futbolą, bet kažkaip man pasitaikė daugiau futbolo žaisdavo, man tai labiau ir patikdavo. Aš esu lankęs, buvau gan aktyvus, lankiau gal net vienu metu net 5 būrelius. Bet jie skirtingi buvo, ar visi futbolo? Skirtingi, žinoma. O futbolą atėjau, sakykime taip, užsirašiau į futbolo būrelį, būdamas 11 metų. Tai va, tik nuo 11 metų pradėjau, sakykime, pas Vincą Katėjvą treniruotis jau kaip ir profesionaliai tada, sakykime, taip. Rolandai, išduok, kokie kiti būreliai buvo tavo galvoje ir kokius dar lankėjai? Daug buvo ir šokiai, ir nuotraukas darydavau, ir stalo tenisas, ir krepšinis tas pats, ir lauko tenisas, ir karate bandė. Nu, kartingų kokių nemėginai dar? Ne, to kartingų nemėginau. Taip tik važinėjausi kieme. Kuo šokiai nepatiko? Nepatiko tuo, kad nežinau... Partnerė netikusi buvo, kas? Pas mane net dvi partnerės buvo, kai lankiau, nes vis tiek berniukų trūkdavo tuose šokiuose. Tai buvo net dvi partnerės, bet gal toks esminis dalykas buvo, kad mečiau tos šokius. Nevyriška tai buvo? Ne tai, kad nevyriška, o tiesiog... Nesisekdavo, turbūt neužimdavo aukštų ten vietų kažkokių, tai gaudavo į medalius, bet ten ketvirtą, ten iš daugiau žymesnių jau medalių nebūdavo. Jo. Savo šokį realizavai futbole ir šioje vietoje, pavadinkime tai perkeltinė prasme, šokti tau pavyko galbūt žymiai geriau futbolo aikštelėje. Nu, galima tai pasakyti, jo. Minėjai, kad patys to profesionalaus futbolininko karjera 12-13 metų tau prasidėjo. Ir kas buvo sunkiausia futbole? Tau kaip vaikui, kaip paaugliui, kurio prioritetai kažkokie tai vis tik tai keičiasi, plečiasi pasaulis, atsiranda kažkokios naujų potyrių, bet futbolas lieka. Kas tave išlaikė tame futbole? Greičiausiai azartas ir kažkoks tai tikslas. Futbole visų pirma turėti tikslą ir tada viskas yra pasiekiama. Ar motyvavo treneris tave pasiekti tikslą? Sakykime, tą tikslą pasiekti gal treneris taip labai nemotyvavo, bet jisai motyvuodavo visai kitais dalykais. Tai ir, nes aš žinau, mes turėdavom geriausias aprangas, važiuodavom į geriausias keliones ir taip toliau. Tai tikrai didelė motyvacija buvo. Didelis pasiekimas. Tuomet būdavo pakankamai sudėtinga gauti, nekalbu apie aprangą, bet apie sportinę avalinę. Tai išties buvo tam tikras iššūkis. Ar branginai tos sportbačius, tos butsus vadinamus, kurie dar buvo daugdė guminiai viso labo? Nu jo, būdavo, ypač, aš nesimenu dabar kokią tiksliai, bet buvo tokia išmera, batų išmerą, kurios niekaip negalėdavo gauti, tai vat būdavo problemas. Kaip tik tavo tokia koja ir buvo. Jo, tai daugumos tokia koja buvo. Taip. Supratau. Tai gerai, galbūt pradėkime nuo to, kad vis tik tai išties pasirinkai futbolo kelią ir šiuo atveju pati pirmoji tavo komanda, čia truputėlį pasižiūrėjau, ką man siūlo paprastas internetas, tai 95-ais komanda Alsa Vilnius. Ar vis tik tai buvo anksčiau dar kita komanda? Ne, tai čia ir buvo ta Alsa, kur, sakykime, mes nuo vaikų pradėjome pas Vincą Katėjvą ir ta mūsų 78 metų karta, visi kartu augome ir vieno iš žaidėjų tėvas turėjo tą tokią įmonę, sakykime, ir treneris, nu, jis, žodžiu, pasponsoriaudavo mus. Duodavo, tam tikras mecenatas buvo. Jo, ir to tai pavadino tą komandą. Ir mes buvom susikūrę, žaidėm 78, ten dar paėmė kitus, 79 surinko, tokią padarė kaip rinkinės pagrindų. Ir mes visi kartu nuo vaikystės augome. Kokioje pozicijoje iš karto gynėjų žaidėjai ir ten pasilikai? Ar vis tik tai keitės pozicijos trenerio kažkokios tai įžvalgos buvo visai kitokios?
Ne, šiaip aš visą laiką buvau gynėjęs, pas norėjau iš pradžių, aišku, būti vartininku. Bet turbūt kodėl? Visi turbūt nori būti vartininku, nežinau kodėl pradžiai. Mažiau bėgioti reikia? Gal mažiau bėgioti, bet turbūt, kad labiau gali prisidėti, išgelbėti komandą, gal dėl to vienas, nu nežinau. Nu, numeris vienas visą laiką jo. Vartininkas būtų, bet iš kamuolio nebijodavai gauti? Ne, niekada nebijau. Na, supratau, viskas tvarkoja. Po to vis tik tai 96 metais jau Žalgiris į Volmetą Vilnius. Ar tai buvo tas pats Žalgiris, dėl kurio tu ėjai iš proto vaikystėje, ar tai jau buvo kitas Žalgiris? Ne, vaikystė mano, sakykime, buvo svajonė tokia net ne Lietuvos komanda, o buvo, mano buvo įsikros svajonė Kyvo Dinamo, tai Ukraina. Į ką lygiuodavaisi? Turėjai savo mėgstamą žaidėją? Aš savo žaidėją turėjau tai Lietuvoje, Žalgirėje mano buvo Virginijus Baltušnikas. Mano, nežinau, mano etalonas, nežinau, aš visą laiką lygiuodavausi jį, netgi plaukus auginausi. Pagal jį? Jo. Jis man labiausiai patiko, net ne užsienio žvaigždės nieks. Apmaudu, kad aš jo taip puikiai nesekiau kaip pats, bet ko gero nebejoju, kad jisai buvo tikrai, na, tam tikra ikona, ypatingai tau, ir tu stengiaisi atrodyti taip kaip. Ar pasisekė bent jau priartėti prie Baltušniko? Na, manau, kad pasisekė, nes žaidžiau rinktinėj kaip ir jisai. Jisai buvo išvažiavęs irgi ten, kai subirėjo Žalgiris, sakykime, išvažiavęs, buvo į Rusiją, aš irgi buvau išvažiavęs, nu tai manau, pasiekiau. Beje, kalbant apie rinktinę, tai buvo vienas iš pagrindinių rinktinės gynėjas ilgą savo, na, karjeros, tarkim, tarpsnį, ir iš tikrųjų tai buvo tam tikrai irgi didžiulė atsakomybė. Nu taip, rinktinė, tai visų pirma, nežinau, visi sakydavo, ten važiuoja, nevažiuoja ta rinktinė. Visų pirma, rinktinė, atstovauti rinktinį, tai yra labai didelė garbė. Jau yra pasiekimas ir pripažinimas galų. Jo, nes rinktinė tikrai nevažiuodavo, kai ten kažkas sakydavo dėl pinigų ar dar kažko, tai nes, nu, užsienio klubuose tu uždirbsi tikrai daugiau pinigų, nei tai rinktinė, bet tiesiog rinktinė yra garbė atstovauti savo šaliai ir tiesiog... Tiesiog garbė. Kalbant apie rinktinės sudarymą ir papuolimą, ar buvo kažkokia vidinė tokia konkurencija, ką mes matome, tarkim, dabar formuojant Lietuvos vyrų krepšinio rinktinę, ar kitas rinktinės, kada tu turi išsikovoti savo vietą, turi ten įtvirtinti ir pateisinti visus trenerių ir sirgalių lūkesčius, ar pačiam teko pereiti tas pačias emocijas tau? Tai žinoma, pirmą kartą, kai papuolė ir pirmas rungtynės žaidėjai, tai vis laik toks jau duliukas būna, bet tu, kaip sakiau, turi turėti tikslą, tu sieki savo tikslą ir viskas ateina su laiku ir tave pastebi ir tiesiog turi dirbti, čia sunkus darbas ir kažko tai, sakykime, vis tiek kažkas pastebi ir tave pakviečia. Pačiuose pradžios futbolo profesionalus futbolo karjeroje apsistoji Vilniuje, tiesiog keitė į komandas. Kalbu apie, tarkime, tą patį Žalgirį ir Geležinio Vilko legendinė komanda, taip pat vėlgi Žalgiris. Kodėl apsistoji ties? Ar nebuvo kažkokių galimybių, ar tavęs nieks nepastebėjo, ar tau tiesiog taip susiklostė gyvenimas, kad gera buvo Vilniuje ir stengiaisi sostinės vardą ginti? Kai buvau Lietuvoje, turi minti. Aš esu vilnietis, sakykime, ir ten Geležinis Vilkas, Volmetas, tai čia tas pats Žalgiris, čia Žalgirio antra komanda buvo, tai va, ir žaidžiau Alsoj, ir po to, sakykime, iš Alsos mane pakvietė į tą antrąją Žalgirio, ten tiesiog pavadinimas keitėsi, tai buvo antra Žalgirio komanda, ar tai Volmeta, ar tai Geležinis Vilkas ir panašiai, o... Sakykime, Lietuvoje, aš visą laiką sakiau, aš tik jeigu žaidžiu, tai žaisiu tik Vilnio Žalgiryje. Ir aš širdį esu žalgirietis ir, sakykime, pirmoji komandai man iš viso teko, tik tais, gal pusę metų aš tik tai sužaidžiau ir man pasisekė, atsiradau reikiamai, turbūt vietoj pamatė mane ir aš pavyko išvažiuoti į užsienį. Šioje vietoje reikėtų iš tikrųjų pakomentuoti, kai pasidžiaugti tai, kad esi baigęs futbolininko karjerą, todėl kad nebežaidi, tai vadinasi, už Žalgirį jau ir neturėtum atstovauti, dabar atstovauju Utenos Utenį kaip treneris, nors tokio pažado dar nedavai, taip? Ne. Dabar, ko gero, jeigu treneriu, tai būt visada Utenos Utenyje turėtum sakyti, taip? Kol kas tikrai taip. Aš provokuoju, tai Rolanda.
Taip, tavo karjera susiklosti taip, kad vėlgi didžioji dalis tavo kaip futbolininko atsiskleidimų vyko didžiojoje Rusijoje ir daugybė klubų esi išmaišęs tenai. Kaip ten pakliuvai ir ar skiriasi tas futbolas mastas, galų gale didieji miestai ir tikrai nemažos ko gero komandos ir ten savo gražiausios ko gero karjeros metus esi praleidęs? Nu, greičiausiai taip, nes, sakykime, Rusijoje ir gavau ten tą traumą, po kurios aš turėjau baigti futbolininką karjerą. Nors, sakau, vėl buvo tokia svajonė, buvo bent pamėginti mėgėjiškam lygį, vėl sužaisti, atsigauti po traumos, tai va, už Utenos veteranus tą pavyko padaryti. Nes esi traumavai. Ne, primeni, kad, sakau, pavyko už juos sužaisti, tai va, dar tarp kitko šiandien veteranai žaidžia, dar gali ateiti pasirkti už veteranus. Taip, už veteranų Rolandą prašom sirkti šiandien Utenos Utenijos stadione. Jo, o kas liečia Rusiją, tai taip, Rusijos platybės labai didelės, ten skrydžiai ilgi ir varginantis. Man teko pažaisti ir pirmoji Rusijos lygoj, tai ten iš vis ten sudėtingos būna sąlygos, nes skristi reikia ir po 12 valandų, ir išvažiuoja į savaitę, ir ten... Ar tiesa Rusijoje, kad net ir sportininkai pakankamai smagiai geria degtinę? Tai Rusijoje ne tik sportininkai. Nu, iki, žodžiu, nesiskirstosi net kažkas tai, bet tai neatsiejama kultūros dalis, ko gero. Kultūros jo, bet sakykime, kas su sportu susiję, tai aišku, čia reikia apsispręsti, ką tu nori. Visą laiką tą dalyką suspėsi ir baigsi futbolininką karjerą, galėsi ką nori daryti. Ežeras laukia, jo. Gamyklos dirba, žodžiu. Taip, tai ko gero vis tik tai dabar pakalbėkime ne apie kaip futbolininką, o apie kaip žmogų, Rolandai. Na, turi šeimą. Taip, žmona, du vaikai. Dukra ir sūnus, Ąžuolas ir Vėjūnė. Futbolininkai? Būsimieji? Nežinau, dukra tai tikrai ne, o sūnus dar turbūt neapsisprendęs ir, nežinau, ir krepšinį lanko ir taip pat bando visur. Pagal tėtį? Nu, turbūt. Žmona ko gero irgi ne futbolininkė? Ne, žmona ne. Džiugu. Ką veikia ir mėgsta veikti savaitgaliais, kai nėra futbolo rungtynių, kai nėra įtemptų treniruočių ir galų gale na, žmogus esi atsipalaidavęs nuo savo tiesioginio darbo ir jeigu žinoma yra tokia galimybė? Nu, visiškai atsipalaidavęs nuo tiesioginio darbo, sakykime, nebūna, nes vis tiek būna rungtynės, po rungtynių būna laiko tarpas, kur per kurį tu vis tiek galvoji apie rungtynės. Bandai atitrūkti ten kažkur pas... Nu, šiaip vasarą tai gamtoje būni, sodyboje su šeima ir... Sodyboje yra kažkoks tai pomėgis. Vieni mėgsta sodą, kiti mėgsta pjauti žolę, žvejoja, skaldo malkas, prie kokios kategorijos tave priskirti. Žinau, kad esi visai neblogas kulinaras ir pakankamai puikiai gamini maistą. Bent jau teko stebėti anonsą. Jo, rodė, bet... Toksai visiškas kulinaras nesu, bet kai tenka, tai ir gamini kažką, tai o ką mėgstu, tai žuolę tenka pjauti, nors ir nemėgstu iš tikrųjų. Nekenti tai jos. Jo. Įspardai? Nu ne, nespardu, bet sakykime, kai pas mane sodyba gan didelė, daug žolės, tai reikia tai va, kas savaitę pjauti, tai nelabai patinkantį darbą. Taip, kad prašom, net ir veteranai gali į talką Rolandui pasisiūlyti Rolandas burgerį kokį nors tikrai iškėms. Drąsiai. Gerai, Rolandai, jau laisvalakis, teatras, pramogos, muzika, galų gale kažkokie tai kiti užsiėmimai, tavo gyvenime egzistuoja kažkas tai? Na, sakykime, jeigu būna laisvas laikas, tai aš, nežinau, sakau, reikia ir šeimai skirti kažkokį savo dėmesį, tai pabūnį su šeima, o šiaip aš mėgstu žvejybai, mėgstu ruduo grybauti, o tokius dalykus. Kokiais įrankiai žvejoji? Meškerėm. Elektrinėm? Ne. Koks didžiausias laimikis, žinoma, tyraujantis tavęs, norisi sužinoti teisybę. Kaip žvėjo. Kaip žvėjo, jo. Kaip žvėjo teisybė. Kaip tikras žvėjys pasakysiu. Ne, didžiausia iš tikrųjų buvau pagavęs. Tai netgi aš esu važiavęs nekartą žvėjoti ir į Norvegiją. Man patinka, bet dabar nėra laiko. Važiuodavau kiekvienais metais, ten nes gan nemaži laimykiai būdavo, bet vis tiek didžiausia esu pagavęs kol kas Lietuvoje. Tai savo ežerėje esu pagavęs 12 kg karpį. Vau.
Aš jau norėjau pasididžiuoti, kad mano didžiausias pagautas karpis buvo 2 kilogramų. Kaip suprantu, dar 10 kilogramų reikia paauginti karpį, kad pasiekčiau Rolando poziciją. Gerai, tai vis tik tai dabar vėl grįžkime link futbolo. Sužinom, kad Rolandas iš tikrųjų paprastas ir nuoširdus žmogus, mėgstantis gamtą, sodybą, meškeriojimą ir visą tai, ką supa mus visus aplinkui, ko gero. Kaip atsidūrė Utenoje ir jau ne pirmerius metus esi, jo antrąjį sezoną esi ir... Koks įspūdis apie mūsų kraštą? Na, aš, sakykime, apie Uteną, tai geriausias įspūdis, kadangi... nes aš galvoju, nes turbūt nežinau tokių miestų, kur, vat, iš tikrųjų, čia turbūt miesto valdžiai reikia padėkoti, kad turi visų pirma ir tokias komandas krepšinio, tą patį futbolo komandą aukščiausio lygio, tai... Ne kiekvienas miestas gali, tai, sakykime, tokį dalyką padaryti. Čia visų pirma, Utenai, ačiū, nes nebūčiau čia atsidūręs irgi be jų. Tada, žinoma, mūsų komandą sukūrė Artūras Gimžauskas ir Mindaugas Čiapas, tai jie mane pakvietė, Mindaugas pakvietė, sakykime. Tai. Ar ilgai svarstai ir spyriojaisi, galbūt, galvodamas, kur aš šiandien dabar į 2 bažnyčių miestą atvažiuosiu ir nieko gero nebus? Visiškai nedvėjau, pasakiau iš karto, kad žinoma, kad sutinku, aš net nieko negalvojau, nes aš realiai, aš tikrai buvau atitolęs nuo futbolo, kai jau tą traumą, sakykime, nes kaip daugelį dalykų būna, tu reikalingas, tol kol reikalingas iš tikrųjų būni, kaip ir čia turbūt bet kur taip yra. Ir ta trauma gavosi taip, kad aš nuo futbolo atitolau ir man pasiūlė, aš net nesvaršiau, nes grįžau ne kaip futbolininkas, grįžau kaip treneris, grįžau į tą sferą, kur aš suprantu kažką tai ir galiu pasidalinti savo patirtimį, kažkam tai padėti, gal patarti, nežinau. Ar vis tik tai vertini teigiamai, kad iš pat pradžių ten Utenis startavo pirmoje lygoje ir net ir tam tikra trenerio patirtis tau atėjo per būtent tą sezoną, kurią dabar gali realizuoti A lygoje? Nu tai ne, tai iš tikrųjų labai gerai, kad kai kūrėsi komanda nuo nulio, sakykime, tai tikrai turi apsišaudyti, turi apsitrinti visi viens kitas, suprasti, kas ko nori ir tikrai susidarė pakankamai normalus kolektyvas ir nežinau, kaip treneris aš mokausi iš Mindaugo, tai nežinau, gauni patirties iš Mindaugo, iš žaidėjų tų pačių mokėsi, tai atrodo, kad viską žinai. Tai... Vienas rungtynės teko diriguoti tau be Mindaugo pagalbos, kada Mindaugas Čiapas buvo eliminuotas kaip pagrindinis vyriausias treneris ir jam teko stebėti iš komentatorių stiklinės būdelės tas rungtynės ir tau teko savarankiškai priimti, net nepasitariant, pavadinkime taip, su Mindaugu tam tikrus sprendimus, ar jauti didesnės atsakomybės naštą ir vertinai savo teisingus, galbūt neteisingus kažkokius tai sprendimus tų rungtynių metų. Aš, sakykime, tik teoriškai tai buvo. Aš suprantu, kad tai Mindaugas visą laiką šukaliojo iš antro aukštos. Nes vis tiek mes ir prieš rungtynės, ir pertraukos metu vis laik, prieš tai būnam apsitarę, vis laik tarėmės, šnekamės ir bendraujam, nežinau. Bet kada, prasme, nėra kažkokia naujovė, ten nedariau tikrai pas spontaniškų sprendimų viskas. Viską mes žinojame iš anksto, kaip kas tai. Žodžiu, strategija visada turi būti priekyje, o po to kažkokie tai jau sprendimai iš paskos. Tai gerai, dabar ko gero mes padarykime muzikinę pertraukėlę, juolab, kad pas mus svečias visą laiką stengiasi kažko tai nustebinti savo muzikinius skonių, tai šiandien, Rolandai, ar gali išduoti paslaptį, kas gi tau imponuoja muzikos pasaulyje ir kam mielai klausytums, turėdamas laiko, ar galbūt tavo automobilyje tas groja ausinukose treniruotės metu ar dar kažko. Ne, aš mielai klausosiu iš tikrųjų visą muziką, man nežinau, nėra taip, kad patiktų tas arba tas, bet aš šiandien norėčiau gal man tavo svajonė. Tai va, pasvajokime kartu su Rolandu, iš karto po svajonių grįšime kartu jau su klausytojų klausimais ir Rolandas pasiryžęs atsakyti jūsų kontrataką savo pateikdamas kažkokias tai vienokias ar kitokias išvalgas. Na, o žinoma, galite taip pat klausimus pateikti dar skambindami mums į studiją telefonu 64111, miesto kodas 8389. Klausomės Andriaus Mamontovo tavo svajonė ir iš karto po to jau klausimų mūšis.
Populiariausias pasaulyje žaidimas futbolas pristato Utenos Utenio radio laidą Vienas tikslas, viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15 valandos per Utenos radiją. Kartojama po 15 valandos žinių ketvirtadienį. Mėlyną dangų Ir tie, kur išdrįsta Nuvyta bejonę Visi jie repsnodami Kyla ir krenta Tik tam, kad grąžinku tau Tavo svajonę Skrenda kaip vėjas, malūnai ir fėjos, raganų burtai, alchemikų turtai, jūrų platybės, dangaus begalybės, vaivorykščių vardai. Pirmi kartai Tie, kurie plaukia per vandenyną Net ir tie, kur nuskęs tik pradėję kelionę Visi jie su saulė leidžiasi ir kyla Primintų tau tavo svajonę Jis krenta kaip vėjas Malnai ir fėjos Raganų burtai Alchemikų turtai Jūrų platybės Dangaus begai Vaivorykščių vartai Ir visi pirmi kartai Įspaustos minulį Ir tie, kurie sniego viršūnėm klajoja Visi, kurie pelno troškimo neturi Tik jie ir suteikia tau tavo svajonę Jis krenta kaip vėjas, malnai ir fėjos, raganų burtai, alchemikų turtai, jūrų platybės, dangaus begalybės, vaivorykščių vartai. Populiariausias pasaulyje žaidimas futbolas pristato Utenos Utenio radio laidą Vienas tikslas, viena komanda
Kiekvieną trečiadienį nuo 15 valandos per Utenos radiją. Kartojama po 15 valandos žinių ketvirtadienį. Grįžtame į laidą. Laida Vienas tikslas, viena komanda su, žinoma, Utenos Uteniu. Ir šiandien Rolandas Džiaukštas svečiuojasi pas mus. Tai yra... Antrasis, ko gero, treneris, taip Rolandai tave reikėtų įvardinti ir nežydžia tavęs, neskaudina toks įvardinimas? Tikrai ne. Galbūt tiesiog treneris ar... Trenerio asistentas. Trenerio asistentas. Tėvūnė, šiandieną iš karto pasižiūrėjau taip į monitorių ir mataugi, kad rugsėjo antroji diena, vakar vadinasi rugsėjo pirmoji diena buvo. Ar pačiam yra kažkokia nostalgija mokslams, ar galbūt dar pats mokaisi kur nors? Ne, aš nesimokau nostalgijos mokslams, tikrai nejaučiu, bet tą progą gal, nežinau, pasveikinti galima pirmokus, ypač, nes aš pats sūnų vedžiau pirmąją klasę, tai... Kaip sekėsi? Nu... Ar tėtė kardelį nupirko sūnui? Jo, kardelį nupirko, baltą. Džiugu, viskas gerai. Tai ką, pradėkime mūsų klausimyną, kurį sudaro du konkuruojantys nerijai ir, na, žinoma, norėtųsi, kad daugiau prisijungtų tiek Facebook socialinių tinklalapių lankytojai, tiek ir kiti besidomintys su Utenos Utenio gyvenimu ir sužinotų apie mūsų trenerį kažką tai naujo. Bet niekam neuždrausta uždavinėti klausimus, todėl šiandieną ir pirmauja tiek vienas Nerijus, tiek ir kitas. Nerijus teiraujasi, ar jūsų manimu Utenio antrojo komandoje yra perspektyvių žaidėjų? Nors, sunku pasakyti, pats berods su antrąja komanda nelabai susijęs. Ne, bet mes vis tiek tarpusavį bendraujame, sakykime, treneriai. Ta štabas visas. Jo, ja, trenerių štabas vis tiek bendraujame, ten pasižiūrim kartais antro komandą, kai žaidžia ir mūsų, sakykime, pirmos komandos žaidėjai eina padėti antrai komandai, to labiau kartais net treniruojasi kartu. Ar tai nėra bauda pirmai komandai eiti į antrą? Ne, tikrai ne, tai yra, sakykime, treniruotis gali kiek nori, bet be žaidiminės praktikos tu niekada netobulėsi. Tai paskutiniosios rungtynės antrojo komando iš tikrųjų nuteikė optimistiškai, berods 4-0 buvo laimėta, jeigu nemeluoju, namuose būtent rungtynės buvo. Jo, 4-0 ir prieš tai laimėjo, bet sakykime, kas, jeigu ten va klausimas, ar perspektyvų žaidėjai yra, tai čia, sakykime, visų pirma, sunku dabar kažką tai įvardyti, nes po futbolo pasaulyje yra tokių dalykų, kad žmonės yra nurašomi ir po to tampa pačiais geriausiais pasaulio futbolininkais, o tie, kur būna perspektyvus, jie iš vis... Vidutinybės kažkur. Dingsta kažkur, net nežinau, kur jie dingsta. Tai va, tai čia visų pirma priklauso nuo žmogaus atsinešimo ir tokiam, dar sakykime, amžiuje, kai tu esi jaunas, ten paauglystė, ne, tu visų pirma turi, nežinau, turėti vėlgi, sakau, vėl grįžtu prie to, kad turi kiekvienas futbolistas, nežinau, ne tik futbolistas, kiekvienas turbūt žmogus turi turėti kažkokį tai tikslą, kurio siekti ir tik tais per sunkų darbą bet kas gali pasiekti bet ką, tai ir taip pat, jeigu bus atsinešimas pas tą žaidėją, vaiką, ne, ir jis tai jis tikrai gali pasiekti, jeigu jisai pats to dar visiškai norės. Girdėjote Rolando Džiaukšto pamokslą. Taip, važiuojame toliau. Gerbiamas treneri, ar tiesa, kad tai jūs stengiatės, kad Utenos Utenis užimtų 8 vietą čempionate, nes Utenos Utenis seniorų komandai žaidžiate 8 numeriu. Toks suktas klausimas, klausykit. Nu jo, tai nežinau. Aš nesistengiu, kad užimtume 8 vietą, žinoma, bet mūsų tikslas yra šiais metais įsitvirtinti A lygoje, tapti stiprių vidutiniokų ir įkasti ne vienam, ta prasme, kad su mumis skaitytųsi. Ir manau, tas ir yra mūsų tikslas, sakykime, sukurti šiais metais pajėgę komandą. Taip, pakalbėkime apie trenerių virtuvę. Ar dažnai būna ginčių trenerių tarpė ir, na, vėliau žinoma frazė, ašgi sakiau, kad taip ir bus? Nu, ginčių... Aš nežinau, čia susijęs ginčas su futbolu ar su ko. Ko gero. Ne, visų pirma, galbūt pasitikslinkim, kas sudaro trenerių štabą? Kiek ten jūsų yra? Tai yra, sakykime, iš vis štabą sudaro visi, kas bebūtų. Ar tai administratorius, ar tai komandos sporto direktorius, ar tai
antros komandos treneris ar vyriausias treneris, ar tai daktaras, visi yra štabas, visi yra viena komanda, visi siekia vieno tikslo ir po vieną turbūt, nežinau, nesigautų geras kolektyvas ir tada kažkoks tai būna rezultatas. Bet vis tik tai diskusijos kažkokios kyla, iš tikrųjų kiekvienas turi savo viziją ir kaip prieinama prie bendro kažkokio tai tikslo bendros strategijos? Aš nežinau, aš gal pasakysiu taip, kad tokį gal kaip pavyzdį pasakysiu, yra lėktuvas, yra du lakūnai ir daugiau neskrenda ten dar. Tik tai visi pasitarė, bet sprendimą priima. Ir kapitonas. Taip. Jo, priima vienas. Tai va, sakykime, visi mes pasitarėm, apsitarėm, o galutinius sprendimus priima vyriausias treneris. Nepasiteiravau, bet Nerijus iš karto klausė paties Rolandai ir vis tik tai karjeros įvartį, o gal keli įsimintiniai įvarčiai yra, kurie galima išsiuvinėti kur nors aukso raidėmis ant kilimo. Na, aš nesu įvarčių daug įmušęs, todėl atsimenu visus, nes esu tik tais turbūt. O aš girdėjau atvirkščiai, kad net iš aikštės vidurio gali Rolandas Džiaukštas bet kada įmušti kaip Arvydas Sabonis, na, tiesiog per nugarą. Bet kada, nežinau, ar gali, nes jau va, už seniorus bandau daug rungtynių tai padaryti, bet niekaip nepavyksta. Tai va, bet nežinau, aš sakau, aš esu per savo karjerą, tai mušęs tik kelis įvarčius, aš daugiau susteldau gynybai. Žodžiu, nesureikšminė tų įvarčių. Laura teiraujasi, jei reiktų pasirinkti treniruoti. Pirma, vaikus nuo 10 iki 18 ir ar vyresnius nuo 18 iki 30 metų, ką pasirinktumėte? Nuo 18 iki 30, nes vis tiek su vaikais aš, kaip sakiau, aš toks biškiai impulsyvus, aš bijau, kad galiu apsidegti ir ne, šiaip su vaikais iš tikrųjų labai sunkus darbas ir kaip ir su vyrais, bet aš save labiau įsivaizduoju vyrų treneriu negu. Galų galiau ten, Utenius turi puikų ir vaikų trenerį. Žinoma. Taip, ar dabartinis trenerių štabas pajėgus į Uteną atvežti A lygos medalius, nekantrauja sužinoti Nerijus? Atvežti kaip? Na, ko gero ne kaip į parodą, bet jau kaip trofėjų. Tai va, ne, aš kaip sakau, nieko nėra neįmanomo, ne, bet tam turi būti tam tikras laikas, tam, tai va, iki to reikia daugti. Ar pagrindinės komandos treneriai kelia reikalavimus antros komandos treneriams, jei taip, tai kokios? Tai ko gero, jau atsakėjai pirmą kartą. Jo, aš kaip minėjau, kad vis tiek visi tarpusavį bendraujame ir... Nepaslaptis, kad net ir Utenos Uteniai yra tam tikrų, ne tam tikrų, bet yra legionierių. Tai komanda samdanti legionierių dažniausiai renkasi stiprų žaidėją, kuris tempia kabutėse komandą. Tai kaip vertinate Utenos Utenį žaidžiančių užsieniečių lygį ir kas nusprendė pasirinkti būtent šios žaidėjus? Na, sakykime, mes renkame žaidėjus ir visi treneriai žiūri juos ir pasiėmam. Mes aišku negalim pasiimti to žaidėjo, kur tikrai ten, va, kaip sako, kad temptų komandą, ne? Tai tokie žaidėjai, tai labai sunku, kad jie, nes atitinkamai, sakykime, turėtų būti jiems ir atlygis, o mes gyvename pagal, sakykime, pagal išgalės, kokios yra šiai dienai ir renkasi žaidėjus, renkasi visi treneriai pasižiūri, aišku, bet legionieriai nėra mūsų blogi ir keletą rungtynių yra, kur iš tikrųjų ištraukė, tas pats Ilja įmušęs ir lem, sakykime, su Šiauliais įvartį, kuris nulėmė pergalę paskutinėmis minutėmis, taip kad visi, kas yra komandai, jie yra visi naudingi ir visi tam tikras turi funkcijas. Pakomentuokite paslaptingojo komandos trenerio, jeigu teisingai dabar perskaitysi, Oleg Boičišin funkcijas ir reikšmę komandą. Oleg Boičišin, jo, tai čia yra mūsų sporto direktorius. Ir jisai irgi mum, sakykime, padeda, taip pat jis yra trenerių štabe ir pasidalina savo patirtimi. Taip pat rungtynių metu jisai stebė irgi rungtynių. Nu, sakau, mes irgi, jisai kaip trenerio asistentas, kaip pagalbininkas irgi. Kada ir kas nusprendžia, kokie žaidėjai žais artimiausiose rungtynėse startinėje sudėtyje?
Na, aš jau minėjau, kad galutinį tašką padeda visą laiką vyriausias treneris. Aš kito klausimo paklausiu. Visada, ko gero, pats nusprendi, Rolandai, kad kada turėtų būti keitimas. Ir ateina lemiamas momentas, kada dažniausiai tas išbėga startinis vienuoliktukas ir dažniausiai keitimai prasideda antro kėlinio, na, duok die pradžioje, bet greičiausiai net ir antro kėlinio įsibėgėjus. Ir pats dažniausiai eini prie ketvirtojo teisėjo, pateiki keitimo, tarkim, variacijas. Čia ar tariesi, ar tiesiog sustrateguoji, sutari su Mindaugu Čiapu, ar kaip vyksta būtent na, šioje virtuvėje kažkokie tai sraikteliai sukinėjai? Ne, mes pasidarėme. Sakykime, aš irgi, jeigu matau rungtynėse, tiesiog ateinu, pasakau savo nuomonę, jisai vis laik turi savo nuomonę ir tiesiog nusprendžiam, bet sakau, kaip vis laik... Gautinį sprendimą priima. Ar būna spontaniški kažkokie sprendimai, juk išbėgant į aikštelę, tarkim, atsarginių žaidėjų reikalingas jam tai apšilimas, ką mes matome rungtynių metu ir taip ruošiamas yra žaidėjas. Ar būna, kad, na, aš nekalbu apie traumą, bet tiesiog pamatai, kad žmogus nebetempia žaidžiantis aikštėje ir reikia jį staigiai pakeisti minutės dviejų laikotarpių, kur dar neapšilęs yra žaidėjas. Ar yra tokių nutikę? Ne, tai yra tokių visą laiką. Priklausoma, aišku, nuo žaidybinės situacijos, bet visą laiką būna, kad netgi tokių situacijų turbūt būna futbole, kad ruošiesi stiprinti į gynybą, o galiausiai reikia stiprinti puolimą. Tai čia, sakykime, nuo žaibinės situacijos. Jei būtumėt komandos vyriausiasis treneris, ar keistumėte komandos treniruočių ir varžybų taktiką, keltumėte žaidėjams kitokius tikslus, nei kelia gerbiamas Mindaugas Čiapas? Nekeičiau, nes mes, nežinau, mes kartu visi trenerius, sakykime, visi. Tai yra jūsų bendri sprendimai galų gale? Daugiau, aišku, Mindaugo, bet jisai visą laiką pasidarė, išklauso mūsų ir visą laiką nusprendžiasi. Rolandai, ar galėtumėj įvardinti, kas gitingi labiausiai treniruočių metu? Kas labiausiai tingi? Taip, jūs, tarkim, iš pirmos komandos. Kuris čia toksai labiausiai nemėgsta treniruotis, tarkim, arba galvoja galbūt, kad na, jam to nereikia, jis ir taip puikios formos kažkokios. Tai ar yra toksai, na, pavadinkim, lepšius galbūt? Aš tai šito. Ne, nemanau, nes nežinau, aš tikrai nepastebėjęs, kad ten tingi. Aišku, būna vieną dieną geresnė nuotaika, blogesnė nuotaika, bet čia jau... Čia vis tiek kiekvienas žaidėjas turi turėti žinoti, kad kiekviena diena futbole yra labai svarbi, nes futbolininko karjera nėra labai ilga. Jinai, ar dėl komandos upo sugalvojat kažkokius tai fantus baudas, jeigu netliekama vienoks ar kitoks pratimas ir tada reikia tam žaidėjui kažką tai padaryti? Jam padaryti kažką. Ne, kažką vis laik būna kažkokių ten pokštų, sakykime tai, bet... Čia vėlgi spontaniškai ten būna, gimsta kažkas sprendimai. Aha, taip, viešai demonstravote kitas jaunerius, tai rausi, viešai demonstravote savo kulinarinius sugebėjimus, gal jūsų sumuštiniai su jautiena taps populiaresnį komandoje nei dabartinis patiekalas makaronai su vištiena. Gal, bet dabar jau ateina ruduo, lietus prasidės jau turbūt. Eis visi iš lauko. Dabar jau karšto vyno reikės duoti komandai. Nu jo. Buvote profesionalus žaidėjas, dabar esate treneris. Ar norėtumėt būti profesionalus futbolo teisėjas? Dar trečioji vieta yra. Tikrai ne. Kodėl? Ai, apie teisėjus būna kartais, sakykime, daug negražių žodžių ausis keistų. Bet labai yra charizmatiškų, prisiminus, na, prieš keletą metų pasaulio čempionato, kur toks... Aš pavardės arba du nepasit, bet pakankamai plikas vyrukas buvo teisėjas. Taip, tai da, tokia įdomi asmenybė ir pačiam vis tik tai tenka taip pat ginčytis su teisėjas, galbūt kaip, tarkim, Mindaugas Čiapas, kuris padarė klaidą ir po to buvo išbrauktas iš artimiausių rungtynių. Nu, tai ginčiasi visi, sakykime, ir žaidėjai, ir treneriai, bet aišku, to čia netoleruotina, bet... O yra kažkoks prieimimas prie teisėjų, klausyk, kažkoks blatas, galimas ar ne? Blatas, tai prieimimas, aišku, sakykime, gali prieiti ir po rungtynių, ir pasišneki, ir panašiai, kodėl taip toks sprendimas, ne kitoks, paprašai paaiškinti, nes, nes netgi pirmoji lygoje pas mus buvo keletą tokių nutikimų praeitais metais, kur aš per 20 kelis metus nebuvo susidūręs su tokiais nutikimais ir pavyzdžiui, paprašiau paaiškinti, kaip iš tikro tokioje situacijoje turėtų būti traktuojama, tai va, savo pasaulėžarą išplečiau teisėjų atžvilgiu. Bet žinoma, apie teisėjus visada reikia tik tai teigiamą nuomonę skleisti, ko gero. Bent jau, na... Ko gero tai, bet aš jiem
kartais ir atskleidžiu ne tik teigimą. Kad jiems kas nors raudono kortelio parodytų, taip? Jo. Tai, o iš tikrųjų, va, tai kai yra rungtynių dar inspektorius, tas vadinamas, kuris stebi jau ne tik tai na, rungtynių eigą, bet ir teisėjų darbą. Ar dažnai na, jūsų nepasitenkinimas sutampa su inspektoriaus, tarkim, kažkokiam pastabom ir na, tada tenka pačiam jau teisėjui apgailestauti, kad taip įvyko galbūt kokia klaida, emocinė kažkokia tai pusiausvyra buvo prarasta ir... Nu jie, sakykime, visi yra žmonės ir teisėjai, ir žaidėjai, ir treneriai, ir inspektoriai, ir visi padaro klaidų, ir nu, čia būna visai, sakykime. Taip. Kalbant apie tavo dabar, Rolandai, trenerio poziciją, ar vis tik tai sunku kontroliuoti yra komanda, galbūt yra tokių žaidėjų, kur reikia bent kiek ir toną pakelti dar griežtesnį ir vieną kitą rimtesnį žodį pasakyti, kad jis labiau įsiklausytų į ne tai, kad pageidavimą, bet trenerio reikalavimą. Na, tokių sunkaus charakterio žaidėjų yra? Tai, sakykime, pas mus, kai yra 20 keli žmonės, tai visi turi skirtingus charakterius ir aišku, būna ten ir garsiau pasakai ir panašiai, bet nežinau, turbūt labai reikia nereikia, kai sakau, vėl kiekvienas, nu, turi kiekvienas žaidėjas suprasti, ko jisai nori ir tiesiog suprasti tai, kad treneriai tai, ką sako, tai nėra, kad jie kažko blogo linkia. Tikrai tik bandom padėti ir... Suktis iš padėties kažkokios taip. Jo. Audrius Teiriausi, ar planuoji komandai įsigyti polėje dar šiame sezone, pavyzdžiui, subirėjus Kruoji, iš jos ką nors paimti į Utenos Utenį? Ne, šiais metais tai mes turbūt nieko nepaimsim, nes ir jau baigėsi yra tie transferių langai, kur gali papildyti komandą ir... Koks jūsų manimo naudingiausias Utenio žaidėjas? Komanda. Visa komanda? Taip. Nei vieno žaidėjo neįskirsit? Ne, neįskirsit, nes mes esam, sakykime, tokia, tikrai pas mus nėra žvaigždžių, super žvaigždžių, ir mes esam stiprūs tik tai tada, kada būname, kai vienas kumštis, kai tikrai kai komanda, ir tada pasiekėm kažkokį rezultatą. Komandos vyriausias treneris dažnai kartoja, kad palaukite, bus įvarčiai, bus pergalės. Kada čempionatas baiginėjasi, vėlgi nekontrauja Nerijus? Nu, dar čempionatas dar iš tikrųjų nesibaiginėja, tai į antrą pusę, ne, dar pakankamai nemažai rungtynių. Vičiukų sako, rudenį reikia skaičiuoti, bet ruduo kaip ir antrą dieną mes turime. Tada tik prasidėjo. Taip. Va, ne, aš viskas, mes tikrai ir per treniruotės, ir vaikinai dirba tą linkmę, ir gerai treniruojasi, ir manau, kad vis tiek rezultatas tikrai ateis, kada kartais, nu, niekas tada negali atsakyti, kada. Svarbu dirbti, daryti savo darbą ir gerai daryti, ir rezultatas tikrai ateis anksčiau ir vėliau tikrai jis bus. Taip, tai kalbant apie artimiausias rungtynės, jos iš tikrųjų, na, sąlyginai už kalnų, žinoma, artimiausios rungtynės Rolandui tai yra šis vakaras, kada seniorai susitiks su Utenio stadione, kasgi priešininkai? Tėra, Vilniaus Tėra, tai va, nuodomis progą dar pakviesiu, gal žiūrovų ateis. Be abejo, būtinai galima. Taip, tada kalbant jau iš tikrųjų kaip apie trenerio poziciją ir smagų laiko praleidimą bei Utenos Utenio, tikėkime pergalę draugiškos rungtynės arba vadinamos kontrolinės rungtynės, tai šį šeštadienį Utenos Utenio stadione 18 valandą su BFC Daugava, tai yra Daugpilio komanda, jo atvykstanti pas mus į svečius ir ko gero tai yra dar vienas sportinis akcentas prie Utenos miesto šventės. Taip pat renginys yra nemokamas, todėl tie, kurie pavargs nuo šurmuliuojančios mugės Utenoje ar koncertų, būtinai ateikite į Utenos Utenio stadioną. Ten taip pat laukia jūsų atrakcijos, ko gero, na, vis tik tai sportinės emocijos liesis ir, na, galbūt mes įveiksime, kanti galbūt, mes įveiksime Daugavą ir braliukai Latvijai galės džiaugtis miesto šventėje pralaimėję Utenos Uteniui. Tokios naujienos iš artimiausios Utenos Utenio stovyklos. Noriu padėkoti, kad šiandieną Rolandas Džiaukštas apsilankė ir dabar, Rolandai, tau reikia įsirinkti vieną tau labiausiai patikusį klausimą ir šiandieną mes nepakvietimus dovanojame, o firminius Utenos Utenio marškinėlius, kuriais gali pasidabinti, na, tie pateikę klausimus, kurie tau yra labiausiai prie širdies. Žinokit, žiūriu, kad čia klausimus uždavė... Du nėriai ir vieną laurą. Ir moteris, tai gal... Moteriai. Jo, moteriai.
Faustas linksė, kad turi XXL dydžio marškinėlius, tai bus naktiniai. Arčiau širdies bus Utenos Utenis. Taip, mes susitieksime su Laura ir tai yra Fausto jau darbas. Nu, dar kartelį linkime visiems sėkmės. Beje, Rolandai, 9 valandą šiandien rungtynės. 18.30. Taigi, pusė 7 vakare, iš karto po darbų su geriausia nuotaika palaikykite Utenos Utenio senjorų komandą, kurioje Rolandas Džiaukštas taip pat išbėgs 8 numeriu gynybinėje pozicijoje, kaip suprantu, ar puolėjas būsi? Ne, 8 numeriu. 8 numeriu, tiesiog iš 8 numeriu. Tai yra saugose. Nekeičiantis pozicijos, šiandieną pas mus trenerio asistentas ir tiesiog smagus žmogus lankėsi laidoje vienas tikslas viena komanda. Pasilikite kartu su Utenos Uteniu ir Utenos radiją ir žinoma laidos kartojimo klausykitės jau rytoj po 15 valandos žinių. Sėkmės visiems. Viso. Populiariausias pasaulyje žaidimas futbolas pristato Utenos Utenio radio laidą vienas tikslas viena komanda. Kiekvieną trečiadienį nuo 15 valandos per Utenos radiją. Kartojama po 15 valandos žinių ketvirtadienį.